Kalbant apie automobilių saugumą, dauguma žmonių iš karto pradeda galvoti apie Volvo markės automobilius. Tačiau tiesa ta, kad net ne Volvo, o Audi buvo pirmieji, kurie pradėjo daryti automobilių susidūrimo testus. Tiesa, anuomet testas atrodydavo maždaug taip. Automobilis rieda nuo kalno, iš šonų stovi žmonės ir automobilis atsitrenkia į sieną kalno apačioje. Tada jau vyksta to susidūrimo vertinimas. Na, o šiandien mes ir apžvelgsim vieną didžiausių ir saugiausių Audi gaminamų SUV tipo automobilių. Prieš jūsų akis 2018 metais pagamintas Audi Q8. Po kapotu 3 litrų darbinio tūrio dyzelis, generuojantis 286 arklio galias, kombinuotas su automatinė pavarų dėže, aišku, visų varomų ratų pavara, o į aplinką išmetamas CO2 lygus 178 gramam vienam kilometrui. Tai yra pirmoji ir vienintelė Audi Q8 karta, kuris startavo 2018 metais, kaip ir buvo pagamintas šis automobilis, ir yra nauja pardavinėjama iki pat šio. Tiesa, jeigu tokį automobilį šiuo metu pirksit naują, jis bus lengvai pasikeitęs, nes šiemet Audi išleido jo faceliftą. Ieškant tokio modelio savo, jį būtų galima rasti su 5 skirtingą galią turinčiais varikliais. Atrodytų, kad variklių gama nėra didelė, bet joje galima rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir hibridų. Pats silpniausias variklis 3 litrų darbinio tūrio dyzelis su 231 arklio gale, kas jau ir taip nėra blogai. Tuo tarpu pats galingiausias 3 litrų darbinio tūrio benzinas kombinuotas su plug-in įkraunamu hibridu ir bendrai benzininis ir elektrinis varikliai išvysto netgi 462 arklio galias, kas yra jau labai daug. Na, o pati galingiausia ir pati sportiškiausia štai tokio modelio versija vadinasi Audi RS Q8. Tokiu atveju po kapotu automobilis turės 4 litrų darbinio tūrio V8 benzininį variklį su mild hybrid sistema, išvystanti 600 arklio galių. Pats bandžiau, labai smagus ir labai pavojingas daiktas. Na ir aišku, yra ir dar vienas automobilis, prie kurio pavadinimo rasit prierašą Q8, tai yra vien elektravaromas Audi Q8 e-tron. Tačiau tai nebus nieko panašaus į šį modelį, tai bus šiek tiek mažesnis automobilis, kuris netgi yra pagamintas ant kitos platformos. Nenustebinsiu pasakęs, kad tai taip pat ir saugus automobilis. 2019 metais jam buvo atlikti Euro NCAP saugumo testai. Aišku, jis pelnė maksimalų 5 žvaigždučių įvertinimą, o geriausiai pasirodė apsaugodamas viduje esančius suaugusius keleivius. Jeigu ieška tokio automobilio savo, užsukite autoplius.lt. Modeliui dar tik tai 5 metai eina, bet visgi autoplius.lt portale skelbimų yra nemažai. Galima rasti tiek benzinų, tiek dyzelių, tiek ir keletą įkraunamų hibridų. Vien pažvelgus į automobilio priekį, ko gero, tiesiog neįmanoma nepastebėti iš tų milžiniškų grotelių, beje, tai yra vienas iš pačių didžiausių grotų, kokias į savo automobilius kada nors montavo Audi. Nu, aišku, mane asmeniškai labiausiai žavi šitie priekiniai žibintai, kurie yra labai siauri ir turi ypatingai gražius dienos ledus. Automobilio ilgis 4 metrai 99 cm. Kaip jau turbūt supratot, jis labai ilgas. Prošvaisas 17,5 cm, taip kaip mato dabar standartiniam aukštyje, bet orinės važiuoklės, kuri bus jau standartiniai komplektacijai, pagalba automobilį galima išsikelti iki 25,5 cm. Kas yra pakankamai įspūdinga ir bekelės vieną ar kitą kliūtį įveikti tikrai leis. Plus turim quattro sistemą. Iš detalių originalus 21 colio ratlankiai, šiek tiek chromo aplink langus ir ant stogo, tamsinti langai ir sodriai mėlyna spalva. Man visai gražu. Gale turime spoilerį, kuris atrodytų gan nemažas, bet kaip ir tokio didelio kėbulo jis atrodo pakankamai mažytis. Apačioj vienos siaubingiausių, kada nors mano matytų duslintuvų imitacijų, o per vidurį nuostabūs lediniai žibintai, kurie sušoka gražų šokį kiekvieną kartą automobilį. Užrakinus arba atrakinus. Atsisėdus į vidų dar kartą noriu pasidžiaugti, kad turi mano labai mėgstamų spalvų interjerą, reiškia juodos lubos, juoda centrinė konsolė ir juodos sėdynės. Kaip įprasta, turim ir sidabrinės spalvos apdailų, bet turim ir to, kas nėra įprasta ir yra labai gražu ir prabangu. Pavyzdžiui,
juoda ir blizgi apdaila, kurios net nenoriu lies, nes ko gero vos palietus iškart, jo, jau liko mano piršto antspaudas. Kitas gražus dalykas, ką turim salone, tai yra juoda medžio apdaila, kuri tęsiasi štai čia, eina iš abiejų pusių štai čia ir netgi turim šiek tiek ant durų. Taip pat ant durų dar turim ir verstos odos apdailą. Nežinau, visas tas bendrumas iš tikrųjų suteikia tokį prabangos pojūtį. O jeigu labai mėgstat prabangą ir labai jos norite automobilį, tai salono spalvų variacijų irgi yra labai daug, tai tikrai ko gero išsirinksit. Bet mes privalom pažiūrėti ir į medžiagų kokybę. Tai čia labai minkšta, bet iškart kažkodėl turim traškutį. Čia irgi minkšta, tai alkūnės tikrai bus pasidėti patogu, o ir šiaip porankį šiek tiek prasilgina, tai bus patogu vairuoti. Štai čia turim kietą dalį, bet traškėsio mes čia tikrai neturim. Čia, aišku, viskas minkšta, aukšta kokybė, netgi ir čia pakankamai minkštos medžiagos, aišku, einant žemyn jau prasideda kietas plastikas. Pažiūrėkim, ar turim traškučių čia. Nu gerai, surinkimas yra aukštos kokybės. Na, dabar šiek tiek apie sėdynės. Pradėkim nuo to, kad jos odinės, kaip ir būtų gal blogai vasarą karštomis dienomis ar žiemą šaltomis dienomis, bet jos vėsinamos ir šildomos, tai čia kaip ir problemos nebelieka. Jos labai patogios, prilaiko į šonų tiek nugarą, tiek ir šlaunis. Aišku, valdomos jos yra elektra, taip pat turi ir atmintį, kas yra labai patogu, jeigu automobilį vairuoja ne vienas žmogus. Ir be abejonės čia yra labai daug vietos. Dabar nusislinkau sėdynę į pačią tolimiausią padėtį. Aišku, pedalus aš pasiekiu, visgi mano ūgis 1,84 m, bet taip vairuoti tikrai nenorėčiau, nes tai būtų gan nesaugu. Paspaudžiu sėdynės atminties mygtuką ir nieko nedarant atgal sėdynė sugrįžta. Gal šiek tiek gaila, kad vairas reguliuojasi ne elektra, jeigu būtų vairas elektra, tai būtume pilna kombinacija vairuotojo sėdynės ir vairo valdymo turėtume elektrą. Bet ką padarysi? Sėdėt patogu, vietos daug, viskas puiku. Na, o dabar pasiruoškit, nes apie multimediją pasakysiu daug gerų dalykų. Visų pirma, ji labai didelė, tai leidžia viską puikiai matyti. Antras dalykas, čia yra visos reikalingos funkcijos nuo Apple CarPlay, Android Auto iki kažkokių tai nustatymų, galima matyti automobilio pasvirimo kampą ir taip toliau, nekalbant jau apie Bluetooth sąsajas. Vizualizacijos gražios, veikimo greitis labai geras, o vienas geriausių multimedijos elementų yra tai, kad paspaudus vieną ar kitą vietą, girdimas toks klik. Ir kartu su tuo klik, piršto galiukas dar jaučia ir vibraciją. Vadinasi, jeigu mes važiuojam ir žiūrim į kelią ir norim kažką paspausti, mes paspaudžiam ir mums nebereikia dar kartą pažiūrėti, mes iš karto žinom, kad ta viena ar kita funkcija buvo paspausta. Jeigu reikėtų ieškoti minusų, tai tik vienas, tiek kitas ekranas, tiek ir apskritai visa apdaila labai greit nusičiupinėja, tai ko gero tokiam automobiliui norėtųsi vežiotis ir mikroplošto servetėlę. Bet šiaip multimedija yra liuks. Na, o dabar pakalbėkim apie galinio vaizdo kamerą, kuri yra viena iš pačių geriausių, kokias man teko matyti paskutiniu metu. Visų pirma, tai puiki raiška, yra juostos, jos sukiojasi sukant vairą į vieną ir kitą pusę, taip pat deparkuotis, bet čia tik maža dalelė. Visų pirma, kameras turim iš visų pusių, tai reiškia, mes galim įsijungti atskirai priekinę kamerą, galinę kamerą, šoninės kameras, galim matyti iš arčiau priekinę dalį, iš arčiau galinę dalį, galim įsijungti 3D vizualizaciją, pasisukioti aplink patį automobilį ir matyti tiek žmonės, tiek daiktus ant žemės. Ir kas geriausiai šito automobilio 360 laipsnių kamera yra ne tokia kaip kai kurių ekonominės klasės automobilių, kuomet vaizdą kūrė priekinė ir galinė kamera ir pilnas vaizdas atsiranda tik pavažiavus, kada jis jau nebereikalingas. Čia įsijungiam galinio vaizdo kamerą ir kelios kameros iš karto rodo bendrą vaizdą esantį aplink mus. Žodžiu, šito monologu bandau pasakyti, kad kamera yra nereali. Klimato kontrolę šį kartą turim ne dviejų, ne trijų, o 4 zonų. Iki galinių 2 dar pereisim, čia yra aišku viena ir antra zona. Klimato kontrolės valdymas nėra perkeltas į multimedijos ekraną, bet nėra valdomas ir fiziniais mygtukais. Lyg ir valdymas panašus kaip multimedijos ekrane, bet lyginant su kitais modeliais, vėlgi mes čia turim tą patį klik elementą, kuomet visada žinom, kad paspaudėm vieną ar kitą funkciją. Tai mano galva šis valdymas nėra toks patogus, kaip kad valdytume paprastu, sakykime, ratuku ar fiziniais mygtukais, bet nėra toks nepatogus, kaip kai kuriuose automobiliuose, kur reikia eiti į atskirą multimedijos meniu. Vien klik ir suvibravimas padeda klimato kontrolę valdyti gerokai patogiau. Bet vėlgi, čia viskas nusičiupinėja, o jeigu tam tikrų kampų švies saulė, galima sunkiai ir pastebėti elementus, kuriuos norim paspausti. Tai, sakykime, yra pliusų, yra minusų.
Čia aišku, šitoje vietoje taip pat slepiasi ir sėdynių šildymo vėsinimo mygtukai, taip pat vairo šildymo mygtukas, na ir dar keletas valdymo elementų. Na, o dabar pereikim prie vairuotojo skaitmeninio ekrano, esu ne kartą sakęs, pasakysiu ir dar kartą, skaitmeninis naujų ir apynaujų Audi vairuotojo ekranas, mano galva, yra vienas geriausių rinkui. Raiška nuostabi, veikimo greitis labai geras, paspaudus vieną ar kitą mygtuką, iškart pasikeičia vaizdas, turim keletą skirtingų vizualizacijų, čia galima perskelti navigacijos rodmenis, galima individualizuoti pagal save, kas yra ko gero šiai dienai pats geriausias dalykas. Daug nesiplečiant pereinu prie vairo, kuris yra pakankamai nedidelis, ne per storas, malonus lietimui apsiūtas oda multifunkcinis, dešinė pusė valdo multimediją, kairė valdo vairuotojo skaitmeninį ekraną, tai čia labai gerai, nesimaišysit, kaip minėjau, jis yra šildomas, taip pat turim dvi menteles už vairo pliusą ir minusą, kurios sukant vairo sukasi kartu, tai pavaras, jeigu norit, galit patys permesti ir posūkio metu, na, aš tai čia už vairo kairiai pusėj dar slepęs ir adaptyvaus autopiloto rankinėlė, kas yra labai pravartu. Kas neatsimenat, priminsiu, adaptyvus autopilotas yra tokia sistema, kuri ne tik palaiko pastovų greitį, bet ir atstumą iki priekyje važiuojančio automobilio. Reiškia, jeigu per greit priartėsit iki priekį esančio automobilio, šis automobilis pats prisistabdys ir jį neatsitrė. Na, o dabar dėtuvės. Tai duryse turim po didelę ir patogią dėtuvę, vietą įsikišt vandens buteliui ir dar papildomas vietas susidėti kasdien vežėmėm daiktam. Ko gero, vienas minusas, kurį pastebiu ne viename automobilyje, tai kad dėtuvė yra tokio siaurumo, bet vietos dar yra ir kažkur ten giliai. Tai kartais, jeigu mažas daiktas nuslystų gilin, labai nepatogiai gali tekti iš rankų. Bet vietos daug. Toliau, kairiai vairo pusėje turim išties labai nemažą dėtuvę, pasidėti piniginį, telefonui, raktui ar dar kažkam. Štai čia turim du podelių laikiklius, kurie užsidaro ir labai gražus bendras vaizdas tampa, bet aišku, čia yra du podelių laikikliai, 12 voltų jungtis, panašu, kad automobilį vairavo rūkorius ir yra vieta maloni įstatyti rakteliui, specialiai tam pagaminta. Porankis nėra gilus, čia yra vieta su bevėlio pakrovimo funkcija telefonui, kita vieta, kur telefonas netelpa ir jį tiesiog prispausit su dangčiu, na ir dar viena tokia maža dėtuvėlė, nežinau kam. Taip pat dvi USB jungtis, vieta SIM korteliai ir SD korteliai. Na ir aišku, turim dėtuvę štai čia, kuri yra sąžiningo dydžio ir taip pat yra vėsinama. Na, o dabar atsisėdomi galą, pažiūrėt kokia situacija čia. Jau minėjau šiandien, mano ūgis 1,84 m, sėdžiu pats už savęs taip kaip vairuoju ir situacija yra puiki tiek mano keliam, tiek mano galvai. Čia galiu truputėlį dar pasitaisyti galvos atlošą. Taip pat abi sėdynės galima pasislinkti priekį arba gal, galima atlošą šiek tiek atgal atsislinkti, tada kelionė tampa dar patogesnė. Turim atskiras dvi zonas klimato, abi šonės šildomas sėdynės, dvi USB jungtis, 12 voltų jungti. Nelabai daug atsidaranti langą, bet turim peleninį, jeigu kartais norėtume parūkyti prie to lango. Po kišenėlį už kiekvienos sėdynės, porankį su dviem iškylančiais podelių laikikliais. Atsidaro vidurinė dalis, tai vadinasi keturiese važiuoti ir kažką vežti ilgo tikrai bus galima. Na ir aišku, pabandykime atsisėsti per vidurį. Vidurinė sėdynė šiek tiek mažesnė, bet iš užpakalio ištraukus diržo prikabinimą, čia visai patogu. Ir atsislinkus būtent sėdynės atgal, keliai jau nebesiliečia į sėdynę, į lubas remiasi tik tai mano plaukai. Na ir ko gero važiuoti penkiese nebūtų ypatingai patogu, bet tikrai nebūtų ypatingai blogai. Dabar perkim prie bagažinės. Automatinis pakelės jau standartiniai komplektacijai, kas yra faina, talpa 605 litrai. Jeigu lygintume su Audi Q7, bagažinė atrodytų vaikiška, nes Q7 turi 865 litrų talpos bagažinė. Jeigu lygintume su alternatyviais modeliais, kaip pavyzdžiui BMW X6, tai čia bagažinė netgi 25 litrais didesnė. Taip, dugnas yra dvigubas, bet čia labai daug daiktų neprisidėsi, čia telpa kablys, skėtis, na ir dar keletas daiktelių. Turim keturis tvirtinimus sunkiam kroviniui, porą kišenėlių įsidėti keletui nesminių daiktų, turim kabliuką pirkinių krepšeliam, 12 voltų jungti, sėdynės aišku nusileidžia, bet tas darosi iš vidaus. Na, o jeigu turit mažą šuniuką, kuriam sunku iššokti bagažinę, čia dar turim ir porą mygtukų, orinės važiuoklės ir mygtukų pagalba, galim nuleisti kėblą žemyn, tada šuniukas iššoka, mes tą kėblą pasikeliam ir važiuojam toliau. Na, o kadangi automobilis dar labai naujas ir jam eina tik tai 5 metai, apie problemą šį kartą nepasakosim ir leidžiamės tiesiai į kelią.
Išvažiavusi kelią pradėsiu nuo dviejų elementų, kurie labai prisideda prie lengvo manevaravimo mieste. Tai visų pirma, vairas sukasi labai lengvai, ant tiek lengvai, kad aš vairuot galėčiau praktiškai su vienu mažuoju pirštu. Nemotyvuoju, vairuokit su dviem rankom visada, bet ką noriu pasakyti, vairas sukasi labai lengvai, labai fainai, jeigu reikia kažkur parkuotis ir sukiotis. Antras dalykas prisidedantis prie malonaus valymo mieste yra galiniai pasisukantis ratai. Jeigu apsisukinėjame mažu greičiu, kuo mažesniam spindulį, tai galiniai ratai pasisuka į priešingą pusę negu priekiniai, taip sumažindami apsisukimo spindulį. Automagistraliai jie padeda stabilumo automobilio, nes pasisuka į tą pačią pusę kaip ir priekiniai, pavyzdžiui, persirikiuojant. Tai labai labai malonios detalės šiame automobilyje. Kalbant apie važiavimo užmiesčio keliukais, mes įsijungsim sport, o šį kartą tai vadinasi dinamik važiavimo režimas, tai akivaizdžiai pasunkėjo vairas, sujautrėjo pavarų dėžėje, jį visuomet laiko vieną pavarą žemiau, kad turėtume šiokį tokį įtempimą, na ir aišku, truputėlį nusileido ir sustandėjo važiuoklį. Ir keletą valandų praleidus su tokiu automobiliu užmiesčio vingiuotose keliukuose, man susidaro įspūdis, kad šitas didelis ir nerangus daiktas važiuoja pakankamai smagiai. Ir sukibimo netrūksta ir vairuotojas gauna tokį pasitikėjimą, nežinau, man atrodo viskas labai labai gerai ir aišku prie to puikiai prisideda ir 4-4 varomų ratų sistema. Grįžtant prie komforto važiavimo režimo, vėl viskas grįžta į buvusias vėžes ir turiu pripažinti, kad orinė važiuoklė, kuri dar kartą paminėsiu, bus jau standartiniai tokio automobilio komplektacijoje, tai reiškia nesvarbu, kokį išsirinktumėt, vis tiek turėsit orinę važiuoklę. Jie atlieka puikų darbą mieste, aišku, nevažiuojant maksimaliai dideliu greičiu. Šulinių dangčiai, duobės, gulintis policininkai, niekas nesukelia jokio smūgio kėbului, netgi gale sėdintiems keleiviams, kas šiai dienai yra labai labai daug. Ir apskritai manau, kad su tokiom sėdynėm ir su tokia važiuoklė būtų galima nuvažiuoti ko gero ne 100, o gal net ir 1000 kilometrų. Per daug savo kūno nevarginant. Pavarų dėžė, kokią turim šiandien, yra automatinė, ji turi 8 pavaras, tai yra vienintelė pavarų dėžė, su kokia galėtume atrasti Audi Q8. Ir jeigu mes kalbėtume apie benzininius modelius, tai ko gero viskas yra labai tvarkoj su tais benzininiais modeliais, jie gerai dirba su tom pavarų dėžėm. Kita vertus, dizeliuose būna šioks toks lagas starto iš vietos ir netgi starto iš eigos metu. Na, o dabar mes ir išbandysim pavarų dėžės tą vadinamą lagą, kiek užtruks nuo pedalo nuspaudimo iki tos akimirkos, kol automobilis pradeda judėti. Taigi, dugnas. Ir dabar tik atsiranda tikroji trauka. Tai bent jau kelių sekundžių lagą tikrai turim, jis nėra kažkoks kritinis, sakykim, kad dėl jo nereiktų pirkti automobilio, bet jis bus juntamas ir apie tą reikia pagalvoti ir išbandyti prieš perkant automobilį. Na, o kalbant apie sąnaudas, važiuojam su 3 litrų dizeliniu varikliu. Mažesnių variklių šio modelio gamoje ir nerasit. Tas variklis jums, sakykim, taip, nuo 9 iki 11 litrų 100 km jau visiškai priklausomai nuo jūsų, kaip jūs važiuosit. Jeigu važiuosit labai taupiai, gal bus truputėlį mažiau negu 9, bet įsivaizduokit, kad turbūt 9 litrų 100 km bus jūsų minimalios sąnaudos. Ir ko gero, jeigu norit Audi Q8 ir su ja važiuoti dar taupiau, tai vienintelis variantas pirkti plug-in hibridą ir važiuoti vien tik tai elektra, nes važiuojant su benzinu vis tiek bus daugiau. Žodžiu, nelabai, jeigu ieškot ekonomijos, tai ko gero Q8 nėra pats tinkamiausias sprendimas jums. Kas liečia matomumą, tai priekyje situacija tikrai gera. Šitas vidurdėlis vidurinis skabo pakankamai aukštai, tai čia vaizda matau gerą. Šiek tiek storokas statramstis, tai mieste išsukant į intensyvų eismą gali susidaryti šiokia tokia nematomumo zona. Tuo tarpu veidrodžiai dideli, plus turim A-klasės zonas, kurios mus perspėja apie automobilius, kurių mes šiuo metu nematom. Na, o gale, per galinį langą vaizdą matau gerai, bet šoniniai statramščiai iš tikrųjų stori ir čia kalbant apie matomumą, ko gero yra pats didžiausias automobilio minusas. Na, o garso izoliacija, nors langai ir nėra dvigubi ir nėra jokio rėmo, visgi yra nebloga. Kaip lyginant su naujais Audi, pavyzdžiui, Q7 ar A8, tai izoliacija truputėlį prastesnė, nes girdžiu variklio darbą, šiek tiek padangas, bet iš esmės situacija yra gera.
ar verta pirkti Audi Q8? Na, jeigu jūsų negazdina labai aukšta kaina rinkoje, tai mano galva tikrai verta, nes iš esmės tai yra komfortiškas, sportiškas ir praktiškas automobilis, į kurį puikiai telpa visa šeima. O šiandien, bičiuliai, su jumis jau atsisveikinu, linkiu pasubscribint mūsų kanalą, užmesti liuksą ir pasidairyti konkurentus. Iki!